sveiki visi susirinkę į šią vaikų universiteto paskaitą. Pirmoji vasaros sesijos paskaitėlė bus. Ir labai jums noriu pasakyti daug. Šio universiteto rektorius, kuris tars jums įžanginį žodį, akademikas Benediktas Jotka. Prašom. Taigi, mėly jaunesnieji, patys jauniausi mano kolegos. Kodėl aš jūs taip vadinu? Todėl, kad Vilniaus universitete mūsų studentai, kurie yra vyresni šiek tiek už jūs, visi yra mano kolegos ir aš juos vadinu visus studentus savo jaunesniaisiais kolegomis. Tai kreipiuosi jūs kaip pačius jauniausius Vilniaus universiteto studentus, tai yra jauniausius mano kolegas. Tai pirmiausia, noriu pasveikinti jūs atvykusius į mūsų senąjį universitetą, jūs tokius netipiškus mūsų universiteto studentus. Taigi sveiki atvykti. Taigi, jeigu jūs leisite, aš labai trumpai jums papasakosiu, kas tas Vilniaus universitetas yra šiandien, ką mes čia darom ir kodėl mes džiaugiamės, kad jūs nutarėt tapti jauniausiais mūsų seniausio universiteto studentais. Žinot, taip istorijai buvo lemta, kad Vilniaus universitetas buvo įkurtas jėzuitų. Iš pradžių jėzuitai įkūrė kolegiją, tai atsitiko 1570 metais. Suvokit. Prieš 440 metų tose patalpose, kur jūs sėdite, buvo įkurta kolegija. Senai, labai senai, prieš 440 metų. Kartu su kolegija buvo įkurta universiteto biblioteka. O biblioteka, kaip žinot, yra mokslininkų, dėstytojų ir studentų smegenys. Bibliotekoje yra sukaupta Vilniaus universiteto 5,5 milijono įvairiausių, seniausių, labai įdomių knygų. Taigi, prieš 440 metų įsikūrė kolegija, atsirado biblioteka, ir kuri gyvuoja iki šios dienos. Ir šioje bibliotekoje jūs galite rasti pirmą lietuvišką knygą Mažvydo katekizmą. Tokių knygų pasaulyje lygiai tik dvi. Ir viena yra mūsų bibliotekoje. Taigi įsikūrė kolegija, bet turbūt ta kolegija buvo gera. Kadangi po 9 metų karalius Steponas Batoras, tuo metu buvo Lenkijos Lietuvos bendra karalystė, nutarė tą kolegiją transformuoti į universitetą. Taigi norėčiau, kad jūs atkreiptumėte dėmesį. Vilniaus universitetas veikė šioje Europos dalyje nuo 1579 metų. Tai yra seniausias ne tik Lietuvos, bet visos rytų Europos universitetas. Taigi jūs esate mūsų jauniausi studentai seniausio rytų Europos universiteto. Jūs galite klausyti, ar čia gerai ar blogai, kad universitetas senas? Nekilo jums toks klausimas. Kai žmogus senas, turbūt nėra labai gerai, ne? Bet kai universitetas senas, žinokit gerai, senas universitetas turi senas tradicijas. Ir Vilniaus universitetas kodėl yra pats populiariausias tarp visų universitetų Lietuvoje? Iš dalies ir todėl, kad jis turi 440 metų istoriją. Tai turėti turtingą istoriją yra labai svarbu. Ir tos 440 metų, tai rytų Europoje Vilniaus universitetas buvo ne tik mokslo, aplamai kultūros centras. Tai buvo pats ryčiausias Europos universitetas kurį laiką. Taigi, pirmiausiai, jaunesnėjai studentai, aš noriu jums pasakyti, kad jūs šiandien atvykote į seniausią ne tik Lietuvos, bet ir visos rytų Europos universitetą. Ir tai susitariam su jumis, kad yra gerai. Antra, ką aš jums noriu pasakyti, Vilniaus universitetas yra pats didžiausias Lietuvos universitetas, o šiandien Lietuvoje yra 14 universitetinių aukštųjų mokyklų ir net
28 vadinamos kolegijos. Lietuvoje yra daug aukštųjų mokyklų. Jau jūs manęs paklausėte, ar tiek reikia Lietuvoje, aš pasakyčiau, šiek tiek per daug. Nes kiekvienas universitetas, kiekviena kolegija reikalauja iš valstybės pinigų. Reikia mokėti algas, reikia mokėti už elektrą, reikia mokėti už laboratorinę įrangą. Universitetas ar kolegija valstybei labai brangiai kainuoja. Ir man atrodo, kad mūsų valstybė dar nėra labai tokia turtinga, bet kuriuo atveju mes turim daug universitetų ir daug kolegijų. Skaitykim, kad tai nėra blogai. Jeigu besimokantys universitete ir universitetą baigia, paprotingėja šiek tiek, kur jūs tikriausiai sutikite, kurie čia mokos, tame tarpe ir jūs išklausę mūsų kai kurias paskaitas, jūs sutikite, jūs truputį paprotingėsit, ar ne? Jau vienas jūsų atėjimas čia rodo, kad jūs esat smalsūs, reiškia, jūs esat labai protingi, protingi vaikai ir žinot, ko nori. O tai labai svarbu. Dabar jūs atvykote į Vilniaus universitetą, jis yra didžiausias, mes turim šiandien 23 tūkstančių studentų, mes turim daug fakultetų, aš noriu jums pasakyti, kad jūs tikriausiai visi planuojat kažkom tapti. Jūs esat dar ganėtinai jauni, gal ne, visko, ne visi žinot, ko norit. Ir jūsų tie norai su amžiom keisys, ne? Bet galbūt šiandieną jūs, kuris nors sėdinti, žinot, o aš noriu būti mediku. Ar yra tokių? Yra jau šiandieną žinančių, ko nori. Kas nori, kas nors mano, galbūt aš noriu tapti teisininku. Matot? Kas nors turbūt galvoja, aha, gal aš noriu ir fiziku tapti. Šaunu, dabar aš jūsų paklausiu. A gal kas nors žino, šiandien, kas nori būti biochemikais? Dieve mano kolegos, aš biochemikas, šaunu. Tai vat, kodėl aš jums pasakiau, kad jūs esat, jau jau čia atėjot, jūs esat protingi vaikai. Ir aš stebiuosi, kad būdami dar tokie palyginus labai jauni, jau daug iš jūsų žinot, ko nori. O tai yra labai gerai. Moksliškai tas vadinasi motivacija. Todėl, kai ateina universiteto studentai, jau įstoja tikri studentai, jeigu jie žino, ko nori, tai yra jau labai daug. Jeigu žino, ko nori, jie gerai mokysis. Ne? Tai ką aš noriu pasakyti? Jūs atvykote į universitetą, kur galima įsigyti virš 100 įvairiausių profesijų. Galite įsivaizduoti? Virš 100 įvairiausių studijų programų. Kažkas nori fizikų, kas nori matematikų, kažkas nori informatikų, kažkas nori būti genetikas, kažkas biochemikas, kažkas ekonomistas, kažkas vadybininkas, kažkas medikas, kažkas biofizikas. Virš 100 profesijų jūs galite įsigyti senajame Vilniaus universitete. Taigi aš manau, jūs atvykote į universitetą, kuris tikrai siūlo labai spektrą įvairių, labai platų spektrą įvairių profesijų. O kad čia įdomu, patikėkite, aš biochemikas. Jūs puikiai galite. Galbūt suvokit, bet dar nesuprantu. Šiandien jūs mane klausot, ne? Girdit, ką aš sakau, ne? Aš jums sakau, norint atlikti kažkokį tai darbą, ar akmenis kalbėti, ar žolę pjauti, ar klausyti, ką kitas kalba, reikalinga energijos. Aš suprantu, kad energiją reikia akmenį suskaldyti, ne? Jėgos. Ką aš noriu pasakyti? Biochemija ką tyrė? Biochemija tyrė, iš ko mūsų kūnai sudaryti. Cheminė struktūra, ne? Bet tyrė cheminius procesus, kurie vyksta. Šiuo metu, kai jūs mane klausot, jūsų organizme vyksta tūkstančiai cheminių reakcijų. Tai aš jums sakau, biochemija yra nepaprastai įdomus mokslas. Iš ko mes sudaryti? Kokios cheminės reakcijos vyksta? Iš kur ta energija gaunama, kad girdėti jums, ką aš kalbu? Jūs susikaupę. Taigi daug įdomių labai profesorių.
galime įsigyti ir mūsų universitete. Aš nekalbu apie mediciną, chirurgai transplantuoja širdis, inkstus, persodina netgi kepenis, pasirodo kepenis sudėtingiau persodinti negu širdį. Tai mūsų medikai, medicinos fakulteto, profesoriai yra aukščiausio lygio specialistai, kurie daro labai sudėtingus įvairius darbus. Taigi aš galėčiau kalbėti ir kalbėti ir kalbėti, kokių įdomių profesijų galima įgyti senajame Vilniaus universitete. Bet aš suprantu, kad jūs atvykote ne manęs klausyti, jūs atvykote į paskaitą, kuri jums skaitys, kiek suprantu, netgi ne dėstytojas, o studentas. Teisybė, ne? Tai galite įsivaizduoti, jeigu jau studentas pas mus skaito paskaitas, ant kiek protingi pas mus studentai? Taigi, mėly jauniausi Vilniaus universiteto studentai, aš noriu baigti jums dar vieną faktą. Pirma, atsiminkim, kad Vilniaus universitetas yra seniausias, ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje. Kad Vilniaus universitetas yra didžiausias Lietuvoje, bet atsiminkim, kad Vilniaus universitetas yra geriausias Lietuvos universitetas. Netikit, yra toks žurnalas Veidas. Tai grįžit namo, paprašykit mamytės ar tėvelio, nupirkit mums paskutinį Veido žurnalą, kuris vakar išėjo. 14 metų žurnalas Veidas nustatinėja, kuris universitetas Lietuvoje geriausias. O jums, kaip minėjau, 14. Tai visus 14 metų Vilniaus universitetas yra toje eilėje visada buvo numeris vienas. O baigsiu paskaitą. Žinot, kiek yra pasaulyje universitetų? Nu, pagalvokit, kiek visam pasaulyje galėtų būti universitetų? Ačiū, girdėjau. Ne, ne, milijonas per daug. Aš jums sakau, pasaulyje iš viso yra apie 20 tūkstančių universitetų. Pradedant nuo Brazilijos, Čilės, Afrikos, baigiant Europą, Ameriką, yra apie 20 tūkstančių universitetų. Anglai sureitingavo universitetus pasaulyje. Kelintoj vietoj jūs manot, tarp 500 tūkstančių yra Vilniaus universitetų. Šaunuoliai, sako, tarp 500-50. Tai yra labai geras rodiklis. Vilniaus universitetas patenka tarp 5% geriausių pasaulio universitetų. Taigi jis yra geriausias ne tik Lietuvoje, o visam tam tarp 200 tūkstančių. Vienintelis tik Vilniaus universitetas iš Lietuvos aplamai yra kviečiamas reitinguoti. Taigi aš noriu baigti savo trumpą pasveikinimą, kai jūs atvykote į labai istorinį universitetą ir aš linkiu, kad jums sektųsi. O kad sektųsi, jums reikia mokytis, jums reikia dar daug mokytis. Bet turėkite omeny, kada nors, kai ateis laikas, kai būsit dvyliktokai, gimnazijoje paskutinėje klasėje, aš siūlyčiau prisiminti tą dieną, kai jūs pirmą kartą atvykote į senąjį Vilniaus universitetą. Prisiminkim šią dieną. Ir tada gal jūs pagalvosite, o galbūt aš pasirinksiu Vilniaus universitetą, pavyzdžiui, biochemiją, fiziką, mediciną ar bet kurią kitą profesiją. Taigi jums linkiu, kuo geriausios kloties, studijuokite ir, kaip ir sakiau, protingėkite, o protingėjimo ribų nėra. Tai ačiū, kad jūs atvykote. Sėkmės. Ačiū labai. Dėkojame rektoriui už šiltą sveikinimo žodį. Jei vaikai dar nežino, tai universiteto rektorius, tai kaip ir mokykloje būna direktorius, taip universitete jau būna rektorius. Tai o šitą dabar reikia susitarti dėl taisyklių, kai vyksta šios paskaitos. Kas čia pirmą kartą atvyko? Rankutės pakeliam? O, nemažai jūsų.
Tai gerai, tai jums ir pasakysime kelias taisyklės, kurių mes čia visą laiką laikomės per šias paskaitėtas. Tai galime jas suskaičiuoti ant 5 pirštų. Tai pirma taisyklė, studentai tyliai klauso dėstytojo, kad išgirstumėte viską, ką jis sako. Jeigu jums, antra taisyklė, jeigu jums reikia kokios nors pagalbos, galite kreiptis į atetą, ten vat yra, ir taip pat mane. Mes būsime šobusiai, jie tada tarp. Trečia taisyklė suskaičiuojami tiek. Iš salės išeisite visi labai tvarkingai ir gražiai ir jūsų lauks dovanėlė. Taip, pat ketvirta tada taisyklė, gavote visi knygutes ar ne. Ties parsinešę namo užpildysite labai atsakingai ir tvarkingai, gerai. Ir penkta taisyklė, tas knygeles atsinešite kitą kartą, kai jūs ateisite čia, kad mes pataupytumėme truputėlį popieriaus. Tai va. O dabar jūsų dėstytojai žodžiai. Ačiū. Nu, aš kaip ir buvo minėta, aš dar nesu tikras dėstytojas toks. Tai yra tikriems studentams aš dar nedėstau. Mokausi to dalyko, kuris čia parašytas, tai yra ekologija. Jau mokausi 5 metus Vilniaus universitete. Nu ir galiu kažką papasakoti apie tą dalyką. Taip, pirmas klausimas būtų visiems. Gal jau žinot, kas yra ta ekologija? Žinot? Tai daugelis žmonių tiesiog nežino, kas čia per dalykas. Ačiū. Nes su ekologija, dabar daug kalba apie ekologiją, bet nedaug kas žino, kas tai yra iš tikrųjų. Ar tai yra ten ekologiški būdai kažkokie, ar tai ekologiški bankas, ar tai politika, bet iš tikrųjų tai ekologija yra mokslas. Ir mokslas apie negyvosios ir gyvosios gamtos tarpusavio sąveiką. Jo pavadinimas kilęs yra iš lotynų kalbos. Ir matau, čia yra du žodžiai, pačioj oikos ir logos. Oikos čia yra namas lotyniškai, o logos žinoti. Tai iš to ir pavadinimas, ne? Logiška, kad ar pažįsti savo namus. Nes jeigu tu pažįsti savo namus, tai esi tam tikra prasme ekologas. Ir aš tikiu, kad jūs esat daugumą irgi tam tikra prasme ekologas. Nes gyvenat namuose ir pažįstat, nu, kaip 5 savo rankos pirštus. Kur ten virtuvė? Kur kas? Bet dalykas yra tas, kad mes visi gyvenam ne tik tai pas save namuose, bet yra dar kiemas, yra miestas, yra šalys mūsų dalyvaus, yra Europa, yra galų galia pasaulio žemė planeta. Mes turime žinoti visą tą planetą ir kad pažinti žemę, reikia įvesti kažkokią sistemą, kad tyrinėti. Ir ekologas sugalvoja ekosistemą. Tai čia tokia yra ekosistemos schema labai paprasta. Tai sudaryta jinai iš gyvos ar negyvos komponentės, kuri vadinasi biotika ir abiotika. Ir tos dvi komponentės sąveika jau vienas su kita. Ir taip ta sistema veikia, saulė šviečia, medis auga, apžolė irgi auga, karvis suvalgo tą žolę. Paskui, nu ką karvis padaro, žinot? Mina padaro laukus. Minuoja laukus karvas. Nu, paskui bakterijos suvirškina tą miną ir žalėja, tai medis gauna vėl medžiagų. Taip pat svarbi yra temperatūra, nes jeigu tarkim atšals netikėtai, tai nu, tarkim dabar atšals ir visa žalė žuvus pas mus. Ir dar, kad paaiškint tą ekosistemą, sugalvoja tokį pavyzdį. Nu tai, visi mokotės mokyklą, ne? Gerai. Jau sakė, kad viršiausias mokykloje yra direktorius. O jam pavaldus yra mokytojai. Taip. O atspėkit, kas yra čia apačioj pavaizdo. Taip. Nu tai va, mokiniai yra
grandinės apačioje, bet G to pačiu yra ir visos grandinės pagrindas. Nebūtų jūsų, nebūtų ir visos mokyklos, nebūtų ko mokytojams. Ir universitete irgi ta pati sistema yra. Tai žinokit, reikia gerai mokytis, nes kitai jūs pradės medžiot mokytojai, visokie ten panteros, ereliai ir tigrai, o paskui praneš direktoriui ir gali išmesti jūs iš šitos ekosistemos. O dabar pasakykit, kuo reikia, kad sukurt tokią ekosistemą kaip mokyklos? Geležies. Elektro. Ko reikia? Pagrindinis dalykas, kurio reikia. Pinigų. Bet... Gerai, teisingai, reikia mokyklos, reikia pastatų, taip? Gerai, ko dar reikia? Geležies. Elektros. Aš išgirdau elektros. Bet matot, su pinigais nieko tai nepadarysi tik tai. Pinigai čia yra tik tai papiriukas. Reikia pastato, reikia elektros, reikia šilumos. Ir tada tik tai mūsų mokykla veiks. Tai vat. Bet svarbu yra žinoti ne tik tai tokį savo kaip ekosistemą, bet reikia ir žinoti jos komponentus, tai yra atskirus organizmus. Ir kaip galima atskirti... Kaip galima atskirti gyvūną aplinkoje? Tai yra pagal pėdsakus. Ar žinot, kurio pėdsakas yra dešiniai pusė? Čia žmogaus, nu, taip, ten miškos. Ir tą reikia žinot, nes priešingų atveju gali sutikti mešką. O dabar, ar mokat atskirti, tarkim, šuns pėdsaką nuo vilko? Mokat? Tada padarom balsavimą, kas už tai, kad A yra vilko pėdsaką. Teisingai. Bet reikia, jūs kažkaip tai atspėjat. Bet iš tikrųjų yra metodas, kaip atskirti šitus du pėdsakus. Tarpa yra. Ta linija. Pavyzdžiui, medžiotojas, kai suranda kokį nors pėdsaką miške, jis paima pagaliuką ir pabando prakišti tarp dviejų šitų pirštų. Jeigu prasikišė, tai vadinasi, tas pėdsakas yra vilko. Jeigu ne, tai tikriausiai čia prabėgo šuo. Tai yra, nematydami vilko, mes galim pasakyti, kad jis ten jau buvo ir prabėgo. Taip pat galima pabandyti atskirti pagal kitus požymus. Tarkim, surandam riešutą ir žiūrim, kad ten tokia prakalta yra kaip skilutė. Nu, sakom, kad čia yra paukštis. Arba jeigu riešutas yra per pusę perskeltas, tai čia tikriausiai voverė. O pačioje yra rudasis pelėnas, geltonkaklė pelė. Tai matot, netgi šitas rūšis galima ir supainioti, tai per šis išvaizdas. Bet pagal riešutas pasirodo, galima atskirti. Taip. O čia yra lazdinė megapilė ir didžioja megapilė, irgi labai panašios rūšis, bet pagal riešutus galima atskirti. Ir taip kartais dirba ekologai, jie nematydami to gyvūną, gali paskaičiuot, kiek, tarkim, lazdinių megapilių gyvena Verkių miške Vilniuje. Arba Vingio parkai, ten nėra iš vis. Taip, o dabar pabandysim atspėt, koks gyvūnas yra, nu, pabandysim, žodžiu, atskirti gyvūną, panaudodami kitus savo pojūčius. Tai yra klaus. Negirdėjau.
karvelis. O jūs žinot, kodėl olinis karvelis vadinasi olinį? Turbūt, kad ne. Nu čia logiška, bet miestegi nėra olų. Jis kažkada gyveno olose, Italijoje. Bet paskui kartu su žmogumi jis atkeliavo ir iki Lietuvos. Ir dabar galim pasidžiaugti, kad pas mus gyveno olinis karvelis. Varnėnas. Taip, bet varnėną labai sunku kartais atskirti būna, nes varnėnas, jis kaip papūga yra lietuviškai. Kas daro papūgos? Jos atkartoja. Tai, ką girdi. O varnėnas, jeigu girdi, tarkim, traktorius, kad važiuoja, jis gali atkartuoti ir traktorio garsą. Šitas gandras yra labai garsus, jis išgarsėjo visoje Lietuvoje. Ne, čia ne jodasis, čia yra baltasis gandras. Ir jis yra žieduotas. Taip, ir jis gyvena Ventės rage. Jeigu nežinot dar, tai Ventės rage yra didžiausia Lietuvoje. Ornitologinė stotis čia yra, kur paukščius žieduoja ir paleidžia, kad paskui mokslininkai kitoje šalyje galėtų tą paukštį sugauti ir pažiūrėti, iš kur jis atskrido. Taip suranda, kaip paukštis migravo. Nu ką padaro paukštis? Kai ateina žiema, jis išskrenda į pietus, jo? O kai ateina pavasaris, tai jis atskrenda pas mus iš pietų. Tai vat, tarkim, židuodami gandrus, mes galim sužinoti, kad pasirodo gandras žiemoja Afrikoje. Įsivaizduoja atskrenti net iki Afrikos, iki Kenijos. O paskui vėl sugrįžta iki Lietuvos. Čia labai panašus į gandrą paukštis. Matot, panašios rūšis, vienas baltas, kitas juodas, bet dainuoja skirtingai. Rūšis gyvūnų ir augalų.
Taip pat šalčiausias biomas, gal žinot, koks yra? Ne, dabar kalbėsime apie plotus. Yra arktinė dykuma. Kuo pasižymė arktinė dykuma? Aišku, kad ten kalėdų senelis gyvena, jo? Bet iš tikrųjų, kalėdų senelis turėtų gyventi pietų ašigalį, nes ten yra šalčiausia žemės vieta. Todėl, kai šiltėja, eina tundra ir miška tundra. Ir vat tundroj aš šiais metais pavasarį pats kupuvoju. Įsivaizduojat, tundra ir pas mus Lietuvoje yra kažkokių miškų, jo, o tundra yra tik baltas didžiulis plotas. Ir mes ten vaikščiam susvydėm, matėm fantastinių vaizdų. Lipom ant kalno viršūnių ir maudėmės snege. Tikrai, mėly, kad tai jiems darai. Taip. Ir sutikom tokį gyvūną tundroj. Baltai kiškė. Kas čia to? Lietuvoj, taip, čia yra kiškis. Ir Lietuvoj irgi yra baltojų kiškio. Bet matot, kaip tundroj jis yra gerai prisitaikęs. Jo beveik to kiškio nesimato. Va čia yra, jeigu kas dar nemato, tai va čia yra kiškis. Aš matau. Gerai. Va šalia yra jo urvelis. Tai šitas kiškis, įsivaizduojate, jis tundroje taip tupėjo ir prileido mus gal per 20 žingsnių atstumą ir niekur nenorėjo pasitraukti. Nes jis galvojo, kad nieks jo nematys. Toliau eina spygliuočių miškai, lapuočių miškai ir mes kaip tik gyvenam su jumis šitoj vat zonai. O dabar vėl klausimas. Kuo daugiau Lietuvoj? Ar spygliuočių miškų, ar lapuočių? Kas už tai visi? Ne, palaukit. Ne, taip nieko nebus, reikia balsavimą padaryti. Nes tai aš taip pat nesuprantu. Kas už tai, kad spygliuočių? Ok, gerai. Kas už tai, kad lapuočių? Ir tie yra teisės. O žinot kodėl? Todėl, kad iš tikrųjų Lietuvoj turėtų būti daugiau lapuočių miškų. Bet Lietuvoj gyvena ne tik tai laukinės žvėrės, gyvena dar ir žmonės. Ir žmonės per ilgus gyvenimo metus iškirto lapuočių miškus, nes lapuočiai jie auga ant derlingos dirvos. Ten, kur laukai, žinokit, ten kažkada buvo miškas. O kur pušynas, ten nederlinga dirva, smėlis ir žmonės ten nieko nesadino niekada ir ten taip ir pasiliko miškas. Toliau eina stepės, čia žinot, Čingischaną. Lygumos. Čia iš tikrųjų Simbadas. Paskui yra savanas. Matot, čia savanose nesusidaro miško, nes medžiai negali augti tarp vienas kito. Jiems tada neužtenka vandens. Ir savanose galima stebėti tokį vaizdelį. Čia ožkos. Čia yra ožkos, kurioms neužteko matyti žolės. Matot, aplinko vien tik svėlis. Ir jos užlipo ant medžio. Nu ir valgo. Karanda. Nu ir paskui antropiniai miškai, kurie yra iš tikrųjų patys turtingiausi rūšimis. Ir ten gyvena mauklės. O kas čia gerai? Ne. Čia ką? Čia yra ką? Tai va, bet vienas dalykas yra tas, kad ne vienas gyvūnas negyvena visose šitose biomose. Ar jūs įsivaizduojat tokį gyvūną, kuris gali gyventi ir arktinėje dykumoje? Ir, tarkim,
tikroji dykumoji, kur yra labai karšta. Tai yra, kur labai šalta ir kur labai karšta. Taip, šitas gyvūnas yra žmogus. Gyvatė Antarktė, ne? Geras vaizdelis. Tai šitas gyvūnas yra žmogus ir jis todėl paveikia visus šitus biomus. Tai čia matot, iškirsta tropinį mišką. Rodos, nieko čia tokio, nu, iškirto ir iškirto, atauksiu, ne? Pasirodo, neatauksiu. Lietuvoje, jeigu jis iškirta mišką Lietuvoje, tai jis pabūna kažkiek laiko ir atauk. Nes yra ant ko atauk, svarbiausia, kad yra dirvos. O tropinis miškas, jis yra kaip vientisas gyvas organizmas. Jeigu nužudysi kokį nors organizmą, tai jis viskas jau žus. Tai tropinis miškas ir yra kaip tas organizmas. Jeigu iškirsit medžius ir išvešit, tai jūs išvešit viską, nebelieka beveik dirvos. Ir galų gale šitas miškas nebeatauga, nei po 100 metų, nei po 1000 metų, nes nėra atkoto. O paskui dar praeina lietus labai stiprus ir viskas, viską nuplauna. Nėra atkoto. Tai čia yra pavyzdys Velykų sala. Velykų saloje jau prieš 1000 metų ten žmonės atkeliavo ir su kirviais iškirto visus miškus. Čia turėtų būti tropinis miškas. Matot, po 1000 metų nieks nebeatauga. Nu, Velykų sala, gal atpažinsit iš tokių stabų ten pastatyti. Jo. Čia yra pavyzdys, kaip naikinamas yra stepės su traktoriais kažkada. Ne taip seniai su traktoriais bandė ar stebės ten sadint duoną žmogus, bet išsiaukė smėlio audras ir žodžiu, ką išėlė, tai ir nebūstų vienas. Tai matyt, ne veltui ten žolė auga. Nu, čia iš Lietuvos yra pavyzdys, čia pagražintas yra Medvėgalio kalnas. Tai čia turėtų būti miškas, bet žmogus iškirtas, nes čia turtinga, derlinga dirva. Tiesa, ten dabar Žemaitijoje nėra ir laukų, tai miškas turėtų atauti. Žmogus ne tik taip pats naukina biomus tos, bet ir padeda tai daryti kitom rūšim. Nu, kas yra invazinė? Tarkim, ateivių invazija, girdėjo toj? Čia gi normalu, ne? Va, o dabar įsivaizduojat, kad ateiviai gali būti ne tik tai iš kitos planetos. Bet tarkim, jeigu kažkas pas jūsų iš svečius atėjęs, irgi yra ateivis. O jeigu kažkokia rūšys atkeliavo iš Amerikos, tarkim, į Lietuvą, tai jinai irgi yra ateivė. Todėl čia yra invazija. Žmogus padeda šitam rūšim keliauti, jos keliauja su laivais, su lėktuvais, su daug žodžių. Tai tokie pavyzdžiai būtų invazinių rūšių invazinių. Yra toks Viktorijos ežeras Afrikoje. Matot, jis yra didžiulis, jis yra kaip Lietuva pagal plotą. Čia va, aš padariau Lietuvą, matot. O čia yra tas Viktorijos ežeras. Ir plotas yra kaip Lietuvos. Įsivaizduojate tokį ežeriuką? Čia didelis jis labai. Ir atkeliavo į tą ežerą vandens hiacintas, toks augalas. Pasidengė visas ežeras žaliu kilimu. Nes nebuvo kas pasipriešinti šitam vandens hiacintui. Jis ten atkeliavo, buvo atvežtas. Ir nebuvo to gyvūno, kuris sunaikintų tą hiacintą. Jam buvo labai gerai augti, jis augo ir padengė visą ežerą. Įsivaizduojat, visa Lietuva padengta tokiu žaliu kilimu. Tai ar čia gerai, ar čia blogai? Turbūt blogai. O dėl ko blogai? Dėl to, kad vandens yra, deguonies nėra. Taip, vištos, žuvis, užkų. Ežeras gal ir nemažėja dėl to. Bet žmogus susidaroja su šitą. Ir jam padėjo irgi kitas gyvūnas. Nu, toks mažas vabaliukas, trauklinukas.
atvežė tas traukinuką ir jis pasirodo, buvo natūralus priešas. Šitą vandens geocintą viską greitai išvalgė. Gerai. Kitas pavyzdys yra žinomas visiems. Čia triušė Australija. Čia vienas iš žinomiausių pavyzdžių, kai Australija buvo atvežti triušiai. Keli medžiokliai. Bet Australijoje gyvena sterbliniai žvėris, o triušiai yra pasirodo pranešesni už juos ir jų ten daug prisidaugino, suvalgė visą žolę. Ir vat tokia daugybė buvo triušiai Australijoje. Ir kas padėjo? Padėjo dar mažesnis už vabaliuką organizmas. Padėjo virusas, kurio iš vis su mikroskopu vargiai pamatys. Tai va, o Lietuvoje yra invazinių rūšių, kurių gal ir nepastebėm, bet šitą tikriausiai pastebėm visi. Sosnovskio baršys vadinasi. Matytas turbūt. Jis žinomas tuo yra, kad turi tokius nadus, kur nudegina labai odą. Stipriai. Ir tie nadai, jeigu tarkim jūs naktį einat ir prabrauksit su ranka per tą Sosnovskio baršį, tai iki ryto nieko nepastebėsit. Bet kai išauš rytas ir pašvies saulutė, prasidės reakcija, tai tie nadai sureaguos su saulės šviesa ir bus tokia raudona dėmė, negražiai. Baltažiedė rapinė irgi gražus augalas, bet invazinis Lietuvoj. Sodose auga, prie namų kartais sadina. Gausialapis lubinas. Nu, lubinai irgi yra pasirodo invazinis augalas. Atvežtas, kad karvės jį valgytų. Vasilapis klevas. Va dabar neseniai mačiau, čia mieste kerta tas klevus vasilapis. Ondatra. Arba vandens žiurkė dar vadina. Surinis šuo. Nu ir europinis bebras. O apie bebras noriu papasakot biškį plačiau. O žinot, kaip bebra dantis atrodo? Kokios spalvos yra bebro dantis, žodžiu? Palaukit, ne, bus du variantai. Ar jie yra balti? Ne. Ar jie yra raudoni? Ne. Ar jie yra rudos spalvos? Ne. Pakelkit ranką už tai, kad yra baltos. A už tai, kad yra rudos? Jie kruvini. O dabar pažiūrėsim, kas buvo teisus. Jie geltoni. Bebras yra šiaip labai įdomus gyvūnas. Jis yra, kad, graužikas, bet didžiausias graužikas Lietuvoje. Taip, jis yra kaip žiurkė. Ir kaip visi graužikai, bebras yra naktinis gyvūnas. Tai jeigu bijot bebro dar, tai jūs turėtumėt dvigubai daugiau jų bijoti, nes jie naktį išlenda. Bet iš tikrųjų bebrų nereikia bijoti, nes jie yra žolėdžiai gyvūnai. Jų dantis yra pritaikytas, nors ir didžiuliai yra pritaikytas graužti tik tai žievę ir kirst medžius. Taip, nu, kokios spalvos čia, nežinau, ar iš toli matosi ar ne. Bet čia rudėja yra. Ir ar čia dar rudėja? Rudos spalvos. Dabar, bet ne taip kaip reklama, ne? Gerai, o dabar kitas klausimas. Kokio ilgio maždaug yra tie dantis? Ar jie yra 5 cm? Ne! Kas už tai, kad yra 5? O už tai, kad 2? O už tai, kad 10? Nu, žodžiu, jūs baisiai galvojate apie bebrą, bet čia irgi patikrinsiu. 4, 2. O, ištrauksiu tą dantį, traukia. O toks yra nemažas dantukas. Bet palyginkit, kiek to danties yra išorėj, o kiek viduj? Centimetras. Va taip,
nu, centimetras, nežinau, čia gal dubkė yra išorė. Taip yra todėl, kad bebrui reikia graužti medieną, kaip žinot, ir jam reikalinga, kad dantis būtų labai stipriai tvirtinti viduj, kad neišlūžtų netyčia. Ir dar įdomus vienas faktas, kad bebro dantis auga, pastoviai auga. Vat tas vat, rūdas sluoksnis čia yra chitinas, kaip koks nors, kaip pas vėžėgės, kaip pas vėžė. Vėžė, atsipšau. Tai auga dantis pastoviai. Taip. O dabar pabaigai, tai gal jums iškyra klausimas, ką veikia ekologai, veikia ekologija. Ir ką gali veikti. Tai galiu parodyti, ką aš veikiu. Tai žodžiu, čia yra moksliniai tyrimai, vienas iš darbo variantų. Ir čia yra ne bomba kokia nors, aš tokį bombą. Va. Tikriausiai neatspėjot, kas čia yra. Bet čia yra lizdavietė, iš tikrųjų. Kaip paukščiai. Jo, bet tik tai ne tiem gyvūnam. Čia yra lizdavietė lumsvom. Ir tos skylutės, kur matot paveiksliukė, jos yra užimtos vapsvų. Vapsvos ten apsigyveno, bet čia ne tos vapsvos, kur avilį tokį padaro didžiulį ir kandžiuosi paskui. Čia yra pavienis vapsvos, jos labai vienišės, gyvena po vieną ir sudaro tokius lizdus. Tai kabinau labai stingiausia medžiotas lizdavietas, bebravietė ir miške, nes kai bebrai užtvindo kokį nors plotą, jūs žinot, kad užtvindo, jo, bebrai. Tai, tarkim, jeigu užtvindo kokį nors miško upeliuką, tai atsiranda toks didžiulis išdžiūvusių medžių plotas. Paskui tos medžius užpuola vabalų lervas. Ir tos lervas pragraužia skylutės ir gaunasi kaip vat šitas vat. Kaip jis davėte. Ir ten apsigyvena vapsvas. Tai darbo tikslas buvo pažiūrėti, ar ten daugiau bebravietė į tų vapsvų apsigyvena. Nu ir pasirodo, kad nedaugiau. Vis dėl to, o kodėl? Čia gamtos paslaptys. Vat matot šitas skylutės. Čia lervas yra. Čia nieko nėra tokio labai bjauraus. Va, tai čia vapsva daro lizdą. Čia robotas. Čia robotukas. Tai ką aš galiu pasakyti? Sėkmės pažįstant gamtą.